penktoji šio sezono Labas Gas ir Neptūno, Prienų ir Klaipėdos komandų akistata. Ir Neptūnas kol kas yra sunkiai įkandamas riešutas Labas Gas ekipai. Numylėtinis Adomas Sidarevičius jau yra starto penkete. Durgiamo galingas dėjimas į krepšį. Prie Sidarevičiaus susitarnavo jis Adomaičio pasitikėjimą. Ir mato jį Dainius kitą sezoną kaip labai svarbią Neptūno Kūčica. Pameta kamuolį ir atsisveikina su juo legionierius. Čia Deividas Gailius. Rezultatyvus perdavimas Žygimantui. Taip, turėjo problemų tikrai metimas ir taškai. Spineikis. Labai netiksliai skrieja krepšio linko. Čia greitas Neptūno išpuolis. Julius Jusikas. Atakos maigalyje, nors nepataiko jis, tačiau kamuolį ima Matas Jogėla. Tikslus perdavimas pašoko ir jau nebežinojo, kur dėti kamuolį Jogėla, o kur jį dėti, žino Justinas Jogminas. Mesti kamuolį įdengė kur kas žemesnis oponentas. Želionis į baudos aikštelę, prieš tai palikęs už nugarį. Stankevičius prieš Sidarevičių, gružiai suvaikšto kamuolį iki laisvo Kleičiaus. Trys taškai. Mažeika. Trys taškai. Koja su Jutsiku, bet įmesti kamuolio vidurio puolėjų šansų nėra. Dabar jau reikės mesti sudėtingą metimą ir pataiko net ir tokį. Julius Jutsikas akis jaunimui. Taiklus tritaškis metimas Pušica. Jis jau gavo. Jogėla galėjo mesti iš vidutinio nuotolio, perdavimas Jutsikui. Nu, atrodo, kad Jusiko šiandieną jau mus ir geriau atrodo Klaipėdos Neptūnas. Julius Jusikas. Kušica. Ir taiklus Rapolo Ivanausko metimas iš trijų taškų. Dar kartą klysta Neptūnas ir greitasis Prienų puolimas. Rapolas Ivanauskas komandas jau skiria. Išplėšė tiesiog išmuša Ignas Arkiūną. Svenskos Mantvidas Staniulis pasirengęs ateiti į pagalbą. Jogėla. Metriškai žaidžia ilgai laikai. Prieš Želionį. Įdį iš toli. Trys taškai. 47-53. Įdėmiai televizoriaus ekrane seka ir Virginijus Šeškus. Nuolat pastebintis. Sivanauskas. Jo prasiveržimas. Šokės metai. O, papa. Leičius iki galo, monstriškas. Išdeginti laiką ir Janavičius žais prieš Venskų. Venskus prieš tai nesilaikė prieš Jogėlą. Atmeta kamuolį Želioniui, trys taškai. Ir viskas, Želionio. Neptūnas. Janavičius Želioniui, dar du taškai. Tikrai jau jis du pelnė po ilgosios pertraukos, bet jį pavadavo komandos draugai polime. Neptūno pergalė. Tačiau žaidimas antroje dvikovos dalyje, ko gero, nedžiugina.